Tai treneriu, jūsų mintis apie rungtynes. Nu, visą pirma, norėčiau pasveikyti Maskvytę ir komandą, kuri žaidė tikrai gerai. Kaip ir kiekvienas rungtynės žaidžia namuose, išvykoj, rezultatai kalba patys už save. Aišku, laikėmės nemažai, 2,5 kėlinuko ir leidom varžovai atitrūkti. Aišku, viena bėda, kad mūsų komandoje, kalbėsiu apie mus, trūksta charakterių, trūksta kažkokių tikslų. Daugelių žaidėjų, paprasčiausiai jie žaidžia krepšinį ir tiek. Visiškai nežinau, kodėl. Na, antras momentas, konkrečiai krepšininkiškas, kuriem ruošėmės. Mes žinom, kad Laurinovičiai meta tritaškius, kad jie žaisdami pick and rollą popina. Bet vis tik kažkaip gynėm, kaip ginamės paprastai, net kažkokių neišskyrėm. Mes žinom, kad Galdikas veržiasi į kairę ir metą, Galdiko vidurkis 9 taškai, mumimtė 17, visus su kairė ranka. Yra sunku paruošti komandą, kai duodi uždavinius, treniruojasi visą savaitę ir prasideda rungtynės. Ir visiškai neįvykdėm to, tą, ką paruošėm, namų darbų, visiškai neįvykdėm. Gordonas gavo 4 pražangas, sėdo ant suolo ir nežaidė lemiamų minučių. Bijojot, kad sunku gali būti įsitraukti žaidimą? Na, nemačiau, kad po jo pakeitimo, sakysim, Adamas Lopeta ir mes iš 11 taškų grįžom prie 5, nebenorėjau daugiau kažką daryti. Aišku, problema ne tai, kad Gordonas žaidė gale ar ne. Problema yra pikenrolo gynyba, aktyvumas. Nemanau, kad čia faktorius Gordono gale žaidė ir nežaidė pralaimėjo. Mes pralaimėjom 3 kilinukį, nusileisdami, neturėdami tokio charakterio, kur leidom pabėgti 12 taškų. Sakykit, treneri Jimmy Barronas šiandien gerai pradėjo, gerai tęsė, ar jisai perima tą lyderio rolę, kokią turėjo prieš tai Davidas Loganas? Manau, kad jisai kur kas produktyvesnis negu Loganas, nes jis konkrečiau žino, ką daryti. Labai aukštas krepšininkiškas IQ. Na, aišku, jam sunku vienam tempti visą komandą. Jis 2 kelinukus matėsi, dominavo aikštėj, bet 3-4 truputėlį privargo, nes pilnavertės pakaitos jam antro pozicijoje mes neturim. Na, dar sakyčiau vieną iš tokių bėdų, kad mūsų žaidėjai labai riboti, negalinti sukurt, nežaidžiantys pick and roll'o. Na, jei pasiseka, įmeta, nepasiseka, ne, bet visiškai nekontroliuojantys komandos, nevadovaujantis, truputėlį sunku, na, bandysime iki play-offų kažką dar nuveikti. Berna žaidė ir žaidėjo, galbūt matot ir toje pozicijoje jį? Taip, na, man negaliu perniškai buvęs krepšininkas, kai išleidžiu 2 žaidėjus ir pasipila klaidų. Viskas buvo, kaip ir sakyt, kontroliavom žaidimą 2,5 kėlinuko, kadangi buvom padarę 5 klaidas. 3 kėlinukį padarėm 10, o galą baigėm su 20 klaidų. Su 20 klaidų, na, manau, sunku laimėti šio laikiniam krepšinį, svarbu, kur žaisi, ar Eurolygoje, ar Lietuvos čempionatą. Kita problema mūsų, lyg tai, sakysim, ir komanda aukštesnė negu kitos, vėlgi turėjom problemų su atkovotais kamuoliais, sakykim, atkovojom daug maž lygiai su Panevėžiu, bet labai su nusivylęs komandų Kisielius, pereitą sunkinę su Utena žaidėm. Per 27 minutės jis atkovojo 1 kamuolį, šiandien per 28 minutės 2 kamuolius. Tai yra mūsų 4 pozicijos 4 žaidėjas, 2-2 ūgis. Tokio pasyvumo, na, sunkus tokio pasyvumo laimėti. Na ir aišku, nenoriu, kaip sakyti, kalbėti apie žaidėjus kažką. Norėčiau, kad Lopeta per 15 minučių, per 20 paimtų bent 1 kamuolį, nes turi arba 1 atkovotą kamuolį su 2-15 arba 0, kaip šiandien. Yra sunku žaisti, kai negali atsikovoti kamuolį. Ar matai kokį tobulėjimą per šias 2 savaitės? Na, reikia dirbti, čia nieko ne. Tobulėjimas, žaidėm gal truputėlį greičiau negu prieš tai, bet esmė yra kame, gal geriau grįžti vėl į tą lietą žaidimą ir nedaryti tiek klaidų, bet tendencija krepšinio dabar greitis ir norėtųsi, kad tam greityje jie valdytų save ir neklystų taip dažnai. Na, aišku, dirbsim tą linkmę. Įsigijote naujoką, galbūt porą žodžių apie Taylorą Browną? Na, visų pirma, turi vidurkį 7 atkovotus kamuolius, gerai meta 2 taškus, 3 taškus. 3 taškus šį sezoną meta 40%. Moka agresyvus
moka žaisti nuo lopasto, moka pervaryti visą aikštę kamuolį ir užbaigti. Na, manau, kad būtent tokio impulsyvaus žaidėjo mums reikia šiuo metu, nes matome mes visi turbūt, ne tik aš vienas, kokios nuotaikos komandoje, visi kažkaip tokios trūksta entuziazmo, energijos. Ir, nu, nežinau, galvoju, gal tas žaidėjas mums įneš tokių kažkokių šviežumo į komandos sudėti. Per antrą susitikimo pusę Benas Mažinas pelnė 15 taškų, tai čia gal viena pagrindinių pralaimėjimo priežasčių yra. Taip, jis labai geras žaidėjas ir mes ruošiamės jam. Aišku, dengė jį mūsų Baronas, truputėlį žemesnis. Na ir Mažinas pasitikintas žaidėjas, jis labai gerai žaidė ir prieš Žalgirį taurės finale. Ir šiaip jis šį sezoną žaidžia gerai, tai yra geras žaidėjas ir jis tą įrodė dar kartą šiandieną.